Nu ką, draugai, iš tikrųjų super oras, pagaliau atėjo pas mus žiema ir kalendorinė, ir iš tikrųjų oro sąlygos irgi džiugina. Aš matau kiekvieną dieną tiesiog jūs uima žinučių su prašymais, parodyk mums apie lietuvišką miningą. Taip kad, draugai, šiandien mes ne tik protestavom šitą žalią žvėrį, kurį dabar matot, bet ir nuvažiavom į Mining Union, tai yra lietuvaičiai, kurie kasa kriptovaliutas Vilniuje pas mus. Beje, įdomus faktas, tam, kad mes tenai su operatorium nuvyktume, mes turėjom pasirašinėti konfidencialumo sutartis. Tai reiškia, kad ne kiekvienas tenais gali nuvažiuoti, tiesiog, sakykime, pasibelsti duris ir pasakyti labas, parodyk savo pūlą. Ne, prieš tai pasirašot sutartį ir tada jie tikrai mielai priima į svečius, mus priėmė, viską aprodė ir dabar parodysiu viską jums. Važiuojam! Nusėdė tenais vat savininkas ir aš nežinau, aš visiems turbūt sakysiu jums, draugai, tiesą. Nes kaip žinom, bitkoino kaina šiai dienai... Draugai, kiek jums iš tikrųjų girdisi, bet šiandien pas mūsų autobotas, beveik autobotas, tik tai žalias. Kiek iš viso tokių vienetų yra? 200? 2000. Iš viso 2000 vienetų, tai yra Camaro RS, Synergy Green, 3,6 litro, 202 kW. Nusėdė tenais vat savininkas ir aš nežinau, aš visiems turbūt sakysiu jums, draugai, tiesą. Iš dviejų pusių. Viena bus žiauriai gera, kita bus žiauriai prasta pusė šio automobilio. Dva iš pradžių apie turbūt blogai, ane? Pasižiūrėkime į vidų. Jūs žinot, kad aš visada viską vertinu būtent iš vidaus, nes būtent automobilio viduje jūs sėdit nuolatos. Jūs matot viską akimis čia. Jūs nematot, kaip jūsų automobilis atrodo iš išorės. Nu, tragedija visiška. Amerikiečiai, nežinau kodėl, ar jiems tai tinka, sakykime, 14 metų gali būti automobilis 5 eilutės, ane? Svirtis greičių perjungimo dėžės, nu, tiesiog tragedija, sakykime taip. Jeigu kalbant apie ergonomiškumą, tai nu, tankas, bet tas tankas, žinokit, man visai nieko. Tu tokioj tamsumoje sėdi, dar lubos tos juodos, bet man visai nieko. Tu toks jaučiasi, kad tu toks visas kaip kumštis susikaustęs. Čianais mažas langas, šitas mažas langas, visai neblogai. Priekinis skidelis. Nu, jisai rodo informaciją, bet, nežinau. Head-upas. Yra head-upas, jau gerai. Kokios jisai kokybės, nu, abejotinas. Abejotinas iš tikrųjų irgi dalykas, jeigu lyginant su kažkokiais konkurentais. Čia automobilis, sakykime, sėdėti yra gan patogu. Nežinau, kiek jūs girdit šitą garsą, bet šiandien yra negamyklinis išmetimas, žiauriai geras išmetimas, man jis labai patinka. Jisai, kadangi variklis yra atmosferinis, tai jūs suprantat, kad tai yra tikros galios, kaip daugelis sako, variklis. Ir būtent tas garsas, būtent šiek tiek pakoreguotas, padarytas custom garsas, jisai iš tikrųjų yra super ir labai malonus. Ir aš galvoju, kad tik įsėdau į mašiną, galvoju, kad jisai atsibos po kokių 10-20 kilų. Bet ne. Žinokit, už lango labai prastas oras ir suprantama, kad nėra ką veikti su tokiu automobiliu miesto gatvėse. Į kažkokią tai trasą važiuoti irgi nėra prasmės, nu, kadangi suprantat, kad 200 kW galas varomas, nu, tiesiog vietoje, sakykime, mes šlifuosim ir viskas. Būtent todėl nusprendžiau aš nuvažiuoti iki Kauno, sutvarkyti čionais kelis reikalus ir tuo pat metu prasivažiuoti, tiesiog pasižiūrėti, kaip šis automobilis atrodo tiek mieste, tiek užmiestyje ir atsakyti turbūt savo pagrindinį klausimą, ar įmanoma tokį automobilį turėti tiesiog važinėjant mieste. Ir žinokit, aš nustebau, iš pat pradžių buvo gan sunku ir tas garsas nepatiko, po to supratau, kad visai nieko. Patogi vieta, patogiai sėdi, neblogas iš tikrųjų tas matymas, jisai toks labiau tunnel vision, sakykim. Variklio neįmanoma ištestuoti dėl suprantamų oro sąlygų. Paspaudė, jisai važiuoja, bet iš vietos jūs girdite tai garsą ir jūs suprantat, kad jūsų padangos svyla, jūs tiesiog šlifuojat ir viskas. Taip, kad apie galę šiandien su jumis netgi nekalbėsim. Manualas. Kalbant apie pavarų dėžę, galima perjungti manualą, čionais yra lyfai. Aš visada pamirštu, draugai, parašykit komentaruose, kaip vadinasi lietuviškai, kaip lietuviai vadina šitos lyfus.
tai vadinamus, kurie perjunginėja būtent bėgius. Faktas, kad dėžėje galėtų būti žymiai geresnė. Jeigu mes lyginam, nu, negalima to daryti, bet nu, jeigu palyginam su M3, M4, nu, faktas, kad šiunais jinai labai stabdo, sakykim taip, nu, labai didelis lagas jaučiasi. Bet kaip aš suprantu, tai šis automobilis nėra skirtas kažkokiam lenktynėm. Jisai labiau skirtas, sakykim, miestui, jisai skirtas patraukti į save dėmesį, nes, nu, sutinkit, draugai, kad dėmesį jisai tikrai patraukia savo išvaizdą. Jūs, davai, šviečiam toliau publiką, pas mane žiauriai daug iš tikrųjų paklausos, kas tas miningas, kas bitcoinas, visos kitos kriptovaliutos, mes jau kalbėjom. Čiunais atvažiavom į Mining Union, jau žmonės pamatytų, kaip viskas vyksta. Papasako, ką daro šitos vaizdo kortos, o už ką, sakykime, mokama jiems ir už ką jie gauna patys mineriai tas monetas. Tai aš esu Justinas Žuromskas ir pagaliau atėjo toks laikas, kai kompiuterinė įranga gali gamint mum pinigus, kitaip pinigų gaminimo mašinos, tai jūs čia matot, jų yra tikrai daug. Ir ką šitos įranga daro, tai šita įranga sprendžia matematinius uždavinius, už kuriuos yra apdovanojama kriptovaliuta. Tai būtent ta žmogus, kuris nori kažkurią kriptovaliutą kast, tai jis atiduoda įrangos galingumą ir būtent už tą galingumą atidavėsi sistemą, kuris sprendžia tos uždavinius, tvirtina mokėjimus, transakcijas, būtent tos kriptovaliutos kasamos ir gauna kriptovaliutos monetos. Ta moneta gali žmogus labai paprastai iškeisti į mūsų fiatinę valiutą. Tai reikia biržoje porą mygtukų paspausti ir tampa ar eurais, ar doleriais, ar jūsų norimo valiutą. Tai viskas tikrai labai paprasta, daug kas nesupranta ir aplamai aplinkui dabar daug informacijos ir žmonės susidomėja, bet ne visi žino, ką daryti. Tai vat, yra Lietuvoje irgi, kaip sakant, ne viena kompanija, kuri jau šitą dalykai susiima. Tai viena iš jų yra Mining Union, kai matom, mes dar tik pradedam judėti, bet jau žmonių panorus investuoti tikrai yra nemaža dalis ir įrangos per pusmetį kiekis tikrai, sakyčiau, ganėtinai įspūdingas, nes pati pradžia yra kaip ir sunkiausia. Ja, pusė žinomumas, daug kas nesupranta, kas šitokio, kol neturi žmonės supratimo, tai kai atsiranda tas... Dėl to ir darom tokias video. Jo, tai vat būtent, kai atsiranda pa žmonės supratimas, kad yra tokia įranga, kuri gali nešpelną, tada atsiranda susidomėjimas ir žmonės pradeda drąsiau investuoti, priimt galų gale kažkokius sprendimus. Tai vat... Papasako, kokios čionais yra vaizdo kortos? Aš manau, matau, kad čionais yra kelios rūšys, ta prasme, skirtingos. Jo, čia rūšių yra tikrai nemažai, buvo ir eksperimentinių tokių, bet didžioji dalis yra safyrai, daugam žinomos, toliau yra MSI. Tai čia vienas iš populiaresnių tikrai gerai kasa yra ir kitokių vaizdo plokštų. Čionais buvom pasiėmę irgi eksperimentinį Asus, bet... Tiesiog kaip pabandyti, bet sakau, didžioji dauguma sudaro MSI, tai daug kas žino, nes jos tikrai gerai kasa. Ir kodėl mes pasirinkom būtent GPU įrangą, nes jinai yra universalesnė. Kita, galima keletą valiutų kasti. Jo, pavyzdžiui, mes šiai dienai kasam būtent šitą įrangą esantį šitoj fermai kasa Zcash ir Ethereum'ą, nes šita įranga yra žmonių, čia galima sakyti ne tik kompanijos, nes žmonės investavę į šią įrangą tampa šitos įrangos bendrasavininkai. Ir vieni nori kas Ethereum'ą, kiti nori kas Zcash'ą ir... Galima pasirinkti. Jo, galima pasirinkti. Tai vieni rygai čia kas Ethereum'ą, kiti Zcash'ą. Ir dėl ko mes pasirinkom pradžiai GPU, nes, kaip ir sakau, yra universalesnė įranga. Pavyzdžiui, nu, tenka paminėti, su GPU dabar jau bitcoino neiškasi. Ne, su bitcoino nekasa su GPU, bitcoino kasa su asikais. Bet jeigu norint kast bitcoino, tai asikas nu, nėra tokia universali įranga, nes jeigu bitcoino išauks ant tiek sudėtingumas, neapsimokės kast, tai nu, tiesiog tą mes asiką turėsim pastatyti ir rinks dulkės. Negalėsim kažko perjungti programiškai į kitą ir kitą valiutą kas, nes ten kasa procesorius. O čia, pavyzdžiui, neapsimoka Zcash, neapsimoka Ethereum'ą, galim pajungti, yra kitos kriptovaliutos, jų yra begalė, nes su GPU daugiausiai galima kas, tai yra fizinės daiktas įranga, jeigu kažką neapsimoka, galima lengvai kast kitą. Tai tiesiog universalumo atžvilgių GPU yra geresnis. Bet kompanija netmeta galimybės kast ir bitcoiną, nes, kaip žinom, bitcoino kaina šiai dienai tikrai kosmose, tai dėl to ir
Jeigu atsiranda žmogus, kuris nori investuoti, sako, aš galiu skirti nemažą dalį, tai nėra problemos, kad mes galim nupirkti ir būtent asikų ir galima kastam žmogui bitkoinų. Įrangas stovės čionais atskirai ir mes kasim tiesiog jam bitkoinus. Jūs tai nuo kiek galima čionais investuoti? Kiek minimalus mokestis gali būti čionais? Minimali investicija prasideda nuo 98 dolerių iki 11 tūkstančių. Tai tam ir buvo sukurta kompanija, kad pagal kiekvieno žmogaus poreikį, nes jeigu paimti klasikinį būdą užsiminėti namuose, tai ne kiekvienas turi pradinės investicijas ten 2,5 tūkstančių ar daugiau, kad kažkokį vieną rygą sukonstruoti, o čionais yra būtent tas investicijos universalumas leidžia užsimti kiekvienam norinčiam. Toks ir buvo būtent jo kompanijos tikslas, kad galėtų kiekvienas norintis žmogus užsimti, nes vienam 100 atrodo eurų daug, kitam ten 1000 ir kiekvienas, kiek gali pagal save, gali investuoti ir jau ta būtent šitos kripto industrijos dalimi. Jūs tai jungt turbūt ir einam lauk, nes čia tiesiog neįmanoma būti. Jo, nes dabar čionais iš tikrųjų išjungta ventiliacija, tai labai smarkiai kyla temperatūra. Sutinkit, draugai, kad dėmesį jisai tikrai patraukė savo išvaizdą. Ir va čionais jau aš norėčiau apie labai stiprų jo pliusą pakalbėti, būtent apie išorę, apie tai, kaip automobilis atrodo gatvėj, kaip jis surenka visus žvilgsnius, kokie čionais elementai panaudojami. Šis automobilis jisai gan retas, čionais yra originali spalva ir šiek tiek pagerinta. Tai reiškia, karbonu yra apklijuoti langai, priekis, galinis spoileris, dar didesnio šarmo priduoda, man asmeniškai labai patinka. Aš taip įsivaizduoju, kad 2007 metais pasirodė pirmi transformeriai ir tenais pasirodė tas geltonas Bumblebee. Tai visi turbūt įsimylėjo dar kartą šį automobilį, nes šiaip šis muscle car'as yra labai mėgiamas amerikiečių, jie labai mėgsta šitokius automobilius. Viperis, nors turbūt Viperis šiek tiek iš kitos sferos bus. Tas pats Mustangas, Camaro, RS, SS, ane, jisai labai mėgiamas. Ir tokie automobiliai jau nuo 70 metų tiesiog užkariavę, sakykime, visų autofano širdis. Tai kada išėjo transformeriai, wow, vėl iš naujo įsižiebė ta liepsna. Ir žinokit, visiems dabar asocijuojasi. Dabar kur tik neparodysi gerą Camaro, tai tikrai visiems asocijuojasi būtent su autobotais. Žmonės žiūri, neagresyviai žiūri, labai keistai. Man asmeniškai patinka tokia kapsulė, man patinka, kaip jinai agresyviai atrodo, bet kadangi pas mus Lietuvoje yra tokių labai mažai mašinų, ir jeigu jūs norėt išsiskirti, tai žinokit, šis variantas visai galbūt jums būtų ir neblogas. Plus, reputacijos kol kas dar nėra. Jeigu pas mus iki šiol Lietuvoje yra ta reputacija, būtent BMW, sakykime, mane, laksto, traiško žmonės, stoteles, tai amerikiečiai, nors ir galingi šitie amerikiečiai, tai jie neturi tokios blogos reputacijos. Taip kad galite drąsiai paimti Camaro, galite paimti Mustangą, juodą arba raudoną, galbūt netgi dar labiau išsiskirinti. Ir tikrai jūs pastebės, negalvos, kad jūs marozas ar šiaip agresiją spindinti žmogus ir tiesiog pravažiuos, parodys laik, pasakys, beje laikus irgi galite statyti drąsiai. Blemba, geras. Žiauriai geras. Nustebau dėl vieno dalyko. Žinokit, paspaudus šiek tiek dinamiškiau, agresyviau pavažinėjant, valgo nedaug. 12,5 iki 13 litrų. Tai žinokit, galvoju, kad valgys žymiai daugiau. Pas mane yra labai prasta patirtis. Nu, aišku, variklis galingesnis. Bet visgi, su G63 važinėjant Mercedes'u, nu ten 35-40. Aš galvoju, kad amerikiečiai irgi, jie pumpuoja naftą, jiems susispjauti ir aš galvoju, kad ten irgi valgys kokiu 25, galbūt 30 litrų. Ne. Visai neblogai valgo šitą kamanę, taip kad nereikės kiekvieną kartą, sakykim, važiuojant iki Klaipėdos, po 2-3 kartus sustot degalų kolonėlį ir piltis degalų. Ir o žinot, kokį įdomų dalyką pastebėjau, kad mes dabar važiuojam jau 200 km ir mieste, ir užmiestį važinėjom, bet jisai, pats automobilis, jisai nespinduliuoja agresiją. Jisai manęs neprovokuoja, jisai nenori, kad aš paspausčiau. Aš žinau, kad tenais yra gale pakapoto, aš žinau, kad aš galėčiau, sakykim, tiesiog tikrai patvarkyti nemažai automobilių, bet tiesiog to nėra. Kada sėdi kitose galingose automobiliuose, tai
jie kažkaip provokuoja, jie sako, davai dar, davai paspausk, davai čionais įeik šonu į šitą posūkį, davai pamėgink, davai šitą aplenksim, davai pabandom šiek tiek arčiau privažiuoti prie užpakalį ir šaškiam pažaist. Ne, čionais aš suprantu, kad turiu galios, jeigu norėsiu paspausiu, bet šiaip ne, aš noriu, kad pasigrožėtų manim, aš nenoriu, kad mane asocijuotų būtent su agresija, man tiesiog norisi, kad žiūrėtų ir sakytų, kad bičias, you've got a nice car, man. Nu ir galų gale turbūt paklausyt, pirkčiau aš savo ar ne. Nepirkčiau vien dėl to, kad interjeras man nepatinka. Iš išvaizdos, sakykim taip, jeigu išvaizdą palikti būtent tokia, kokia jinai yra dabar, bet paimti gero vokiečio vidų, interjerą, sakykim, to paties, nu okei, okay, Porsche'as galbūt premium klasė, bet to paties BMW, Audi man labai patinka vidus, Mercedes'as mano manimo šiek tiek atsilieka. Tai vat jeigu padaryti du viename, tai žinokit, tikrai gerai. Nu ir tas garsas atmosferinio variklio, jisai tikrai, žinokit, linksta jau toks noras, sakykim, pirkti šitą automobilį vien dėl šito garso, nes jisai tikrai... Jisai nuostabus kėda. Klausyk, nario mokestis yra įstojimo kažkoks? Ne, nario mokesčio nėra. Apie visada klausimas numeris vienas, per kiek maždaug laiko atsiperka. Turbūt sunku pasakyti, kadangi tu gali pardavinėti kiekvieną dieną prikastą valiutą, gali, sakykim, laikyti, ne prikasiai to paties Ethereum'o ir laikai pusmetį arba metus, tai reiškia, jau bus kaina visiškai kitokia. Jo, tai ta investicijos įsiperkamumas priklauso nuo kelių faktorių. Tai būtent kasimo sudėtingumas ir kursas tuo metu esantis. Bet miningas yra toks dalykas, kad tu gali kažkiek valdyti riziką priklausomai nuo investavimo tiesiog į valiutą. Nes jeigu ta valiuta kris, tai tu prarandi savo investiciją, arba tuo pačiu, jeigu kyla, tai jeigu tu viską išsimsi, nebus kam augti. Tai čia vadinasi kaip kapitalo prieaugis, o miningas tai yra pasyvios pajamos. Nes jeigu aš ir viską, kas prikas, tai išsimsiu arba persivesiu iš savo piniginį, nebūtinai išsikeisiu, tai tiesiog man toliau ta įranga dirbs ir, jo, dirbs ir generuos tas monetas. O persijungti ar valiutų galima štai taip? Jo, ganėtinai nesudėtingai. O kompanijoje pas mūsų sutartis yra neterminuota ir kaip konkurentus yra, jeigu palyginus, tai yra kontraktas arba metai arba du, po to tai reikia dar investuoti, jeigu nori toliau kas. Pas mūsų sutartis yra neterminuota ir yra tik tai mažas mokestis už įrangos priežiūrą. Nes kaip daug kas žino, kad elektra kainuoja tikrai nepigiai, tai tas mokestis tam yra sugalvotas, kad kompanija nepasakytų investuotojams, kad klausykit Hebra sorry, praėjo ten 2 metai, reikia dar investuoti, kad atsinaujant ar kažką. Tai vat, būtent sugalvoja tą mokestį ir žmonės gali kast tiek, kiek apsimokės tą valiutą. Tai galima sakyti kontraktas visam gyvenimui. Nes tas mokestis leis būtent esant poreikiu ir atnaujinti įrangą. Aišku, kompanija perka tik naujausią įrangą, kuri turi ten 3 metų garantiją. Ir mums nereikia rūpintis dėl nieko, kad jeigu ir įvyksta kažkoks gedimas, tai kompanija tiesiog jungia savo rezervus ir mes to neprarandam, jeigu lygint kasimą namuose. Klausyk, jūs, tai čionais patalpos iš tikrųjų jau matosi beveik prifarširuotos, sakykim. Planuose yra kažkur kraustytis kitur, čionais galbūt nuo šaliese kažkur yra kažkokia kita patalpa, ar... Taip, šiuo metu šitos patalpos pagal vėdinimo... Kuri, tas būtent vėdinimas, kur gali tam tikrą kvadratūrą sėkmingai keisti orą, tai jau yra praktiškai perpildytas. Tai šiuo metu yra ruošiamos naujos patalpos ir jos yra būtent šitam pastate. Tenais yra 100 kvadratų ir greitų metu plėsimės visą savo įrangą tenais. 100 kvadratų čia maždaug 2,5 karto kaip čia, jeigu ne daugiau. Man jo, jo, čia gerokai daugiau. Čia buvo tokia kaip pradinė, bet aišku, kompanija turi didžiulius planus ir ateityje planuojama ir perskelti į Islandiją, būtent dėl elektros kainos. Ir greičiausiai šita ferma taps kaip visiems kaip parodinė tokia, galima bus ateiti, pasižiūrėti, kaip viskas veikia. Jo. Kadangi dabar čionais yra tik tais vienintelė ferma, mes nedecentralizavę savo įrangos, tai dėl saugumo leidžiam tik tos žmonės, kurie... Nu čia suprantam, čionais įkišta belie kiek pinigų, jo. Kiekvienam rodysi, tai... Jeigu nepavoks, tai padegs dar kažką padarysim. Jo, jo, tai tiesiog dėl saugumo, nes daugam kyla klausimas, jie čia kažkur būtent tą Mining Union kompaniją slepiasi ir panašiai, tai taip tikrai nėra, va, Vadimas panorėjo, atvažiavo be jokių problemų, niekur mes nesislapstom, visi žmonės atviri, visi akcininkai atviri, galima susitikti, pabendrauti gyvai ir...
Viskas judam tik į priekį, kuo toliau to atsiranda didesnis žmonių susidomėjimas, žmonės investuoja ir didesnėms sumom investuoja, kiekvienas pagal savo kišenę supranta, kur juda link kripto industrija ir manau, kad čia tikrai yra ateitis ir kiekvienas nori investuoti pinigus į pinigų gaminimo mašiną, jeigu taip. Nu, jeigu taip galim pavadinti, tai jo. Kuo daugiau žmonių investuoja, tai reiškia, to geresnės jūsų galimybės, to platesnės jūsų galimybės, to daugiau prikasam, tai reiškia, visiems gerėja. Jo, kuo daugiau žmonių investuoja, automatiškai kompanija turi daugiau įrangos, su laiku galbūt net galės ir savo pulą turėti, nes visiems, kai didesni pajėgumai, tai ir sąlygų tiek ir iš rinkos, tiek ir iš tiekėjų kainas, kas liečia, gali gauti geresnės ir jeigu ir elektros netgi naudoja daugiau, to pačiu nuolaidą gali didesnę gauti. Nu, tai vien tik privalumai, galima skitaip. Klausyk, jūs, man svarbu, kad žinai, kad aš savo vlogos ir savo žiūrovams rodyčiau ne žulikus, prasme, tave asmeniškai pažįstu, nors ir nedaug, bet visada vis vien klausiu, ar pats žmogus naudojasi savo produktu. Pats kasi čionais? Tai žinoma, kasu. Aš pats vienas iš pirmųjų čionais kasu ir kai tik kompanija atsirado, tai aš buvau pirmas žmogus, kuris investavau į šią kompaniją, nes būtent kompanijos įkūrėjas yra Sergejus, aš jį pažįstu asmeniškai, jis yra mano geriausias draugas. Asmeniškai pažįstu visus akcininkus, tai man kažkokio pasitikėjimo investuoti į ūsienio kompaniją ar kažkur, tai čia turiu daugiausiai ir man net nekyla kažkoks klausimas, kur investuoti, tik čia, nes aš žinau visą virtuvę, aš dalyvauju visuose lyderių susitikimuose ir tiesiog, nu, super. Klausykit, draugai, gruodžio 17 dieną bus renginys, kaip ir jau jūs tas pasakojo, iš tikrųjų čia yra mano bičiulis, galite jo pasikliauti. Renginys, kas man patiko, žinok, bus viskas apie kripto, galės ten pasižiūrėti, kaip ir prieš tai sakiau, ir man patiko, kad bus ir dar speakeriai, ta prasme, dar šiek tiek motivacijos hibridė gaus, ta prasme, 17 dieną, būtinai ateikit, susitiksim tenais, ačiū tau už info, iki sekančio jūsų. Iki.